Treneri, visai vis tiek gavosi neblogos rungtynės, pergalė nepasiekta, bet taškas iškovotas. Kaip jūs vertina šiandien savo komandos pasirodymą? Liūdna dėl to, kad pergalės nepavyko pasiekti. Manau, tikrai buvome, ypač pirmam kilinį, manau, geresnį komandą. Taip, Šiauliai kontroliavo kamuolį daugiau, bet tai buvo dalis žaidimo planų. Pirmam kilinį gaila, kad nepavyko realizuoti tų sukurtų tikrai gerų progų. Antram, taip gal biškį prie tokios aikštės ir oro sąlygų kojos buvo sunkios, tai tos kokybės mažiau buvo negu pirmam, bet taip ėjome tik pergalis ir gaila, kad nepavyko pasiekti jos. Taškas bet kokiu atveju vis tiek iškovotas, antras kelinys buvo sunkesnis, bet turbūt ir oro sąlygos šiandien abiejoms komandoms vienodas, bet aišku, kai skirtingi keliniai keičiasi pusės, tas antras kelinys kažkiek dėl to gal buvo sudėtingesnis. Tai faktas, kad žaidim prieš vėją, bet sakau, tikrai vaikinai labai daug atidavė ir džiaugiuosi aš už juos, kiek jie jėgų atidavė ir akivaizdžiai matosi, sugrįžo jau ir traumuotų žaidėjų ir tas akivaizdžiai matėsi, kad nu, kokybės ypač pirmam kėlinį, kada dar ir leido oras, tai tikrai turime. Paminėjot ir tuos sugrįžusius kai kurios žaidėjus ir dažnai būdavo klausimai apie traumas, apie iškritusius žaidėjus, bet kiek smagu, kad grįžta ir kai kurie žaidėjai, kurie ilgą laiką labai net nežaidė, grįžta. Tai man kaip treneriu tikrai labai džiugu šioje vietoje, va, kaip pavyzdys Kobasa, kur nu, metus beveik ne žaidė, bet nu, dabar, kaip sakyt, kad ir kaip keista, likus 12 rungtynių, bet reikia žaidėjom dabar per naują pajusti viens kitą, nes nu, buvo iškritusių, o turime tos kokybės ir parodysime tikrai dar geresnį žaidimą. Treneri, jūsų komentaras apie rungtynes? Galbūt kovingos lygiosios. Ne. Vienos iš pagrindinių šioms rungtynėms užduočių komandai buvo tai, kad neutralizuoti jų greitus išpolius Sūduvos, nes žinom tai, kad na, jinai yra Sūduva, sakykim taip, tranzicinė komanda ir mažai kontroliuoja kamuolį, galbūt prie savo vartų stengiasi, kaip įmanoma, greičiau pervesti kamuolį savo greitiem žaidėjom į varžovo aikštės pusę ir ten bandyt greitais išpoliais sudaryt pavojų prie varžovų vartų. Tai vienas iš tų momentų buvo kuo mažiau prarast kamuolio aikštės vidury, iškot laisvų erdvių kraštuose ir atėjus kamuolį į kraštą, tenai sudaryt kiekybinę persvarą ir taip žaisti priekį. Tai, sakykim taip, žiūrint į oro sąlygos irgi rungtynės jo tai, kad kas greičiau adaptuosis, tas turės žaidybinę persvarą ir abidvi komandos įdėjo daug pastangų, daug buvo kovos, ypač aikštės vidury ir daug buvo bandymų, sakykim taip, ieškot savo momentų, savo šansų prie varžovų pusės, tiek jie turėjo momentų, tiek mes turėjo momentų ir sakykim taip, na, kaip ir pačioj pradžioje kalbėjau, tai, kad na, kovingos lygiosios ir tiek. Du kartai turbūt dar atsitiktinumas, bet šį sezoną trečias kartas, kuomet prieš Sūduvą įvarčio nepelnot, kur man atslypi to priežastis, Sūduva kažką labai gerai daro gynyboje? Turbūt Sūduva labai gerai mus išanalizuoja ir neduoda įmušti įvartį. Taip, kad taip, sakykim taip, na, su Sūduva visą laiką gaunasi tokios, sakykim taip, kovingos rungtynės ir ieškom savo šansų, bet neina kamuolys į varstus, nors tu ką, yra kur pasitempti.